Sveiki, malonus Aukštaitijos RTR žiūrovai. Pristatome trečiąją ciklo Tarmė neprastas apavas laidą. Ruoškitės kelioniai į Biržus ir į Pakruojį. Klausysimės, kaip čia žmonės šneka. Sunku patikėti, bet visi jie panevėžiškiai. Taigi klausykitės, tuo aš jums paporinsiu. Tikrai nepatikėsite, arba kaip mano baba sakydama, nepavienysite. Tik vienam tokiam kaime, atrodo, kad nemeikščiu, buvo toks susijims. Susėdai viens kitam traukavuje. Vakarė gaspadinė su mergiamakom išnešė stalo, zusladų pristatė ir paprašė visus žyvytis. Nu, po darbų visi nuvargė, išalkė, tuoj puolė pristalą. O jau skanums, ir laršinių bryzas didžiausias, pertės dūmais kvepintis, į sūris, į net skabinę, valga visi, netausis links. Esame Pakruojyje. Yra proga čia būti. Baigiamojų tarmių ir skaitovų konkursų skirtų žiemgalių kraštui vainikuojamas pusmečio darbas, kurį dirbo daugybė jaunų ir vyresnių žmonių iš Joniškio, Pasvalio, Pakruojo. Rašė rašinius, rengėsi skaitovų konkursui. Šie metai visi žinom, kad yra tarmių metai ir mes žemgaliai norėjom atsiliepti šitą Seimo kvietimą. Tačiau šitas renginys išsiskyrė tuo, kad jis demonstruoja tokią žemgalių bendrystę. Pasvalio, Joniškio, Šiaulių, Pakruojo žemgaliai daug dirba ir gražiai dirba, bet dažnai vieni apie kitus nežino, ką jie veikia, trūksta informacijos. Tai šis renginys ir siekta šio renginiu, kad žemgaliai susiburtų į krūvą ir dar kartą pasakytų, kad mūsų tarmės, mūsų šiaurės panevežiškių tarmė yra turtų turtas, arba kaip mes jau skraidančią tokią frazę tapo tie žodžiai, kad mūsų tarmė tortų torts. Tortų torts, turtų turtas. Ir poeto iš Pasvalio Braziūno pavyzdys rodo, kad su savo gimtaja tarme, su pirminiu žodžiu, kurį išmokam iš mamos, iš senelių, iš tėvų, gali toli nuvažiuoti. Nors pats Braziūnas abejojo, ar su savo gimtosios tarmės siauruku toli nuvažiuosi. Na, prieš savaitę jis jam įteikta ir paskirta nacionalinė premija už, kaip tik, už dvikalbystę, už tarminius eilėraščius, už baltiškos savivokos raišką. Ir tai liudija, kad tarmės Lietuvoje yra gerbiamos ir pripažįstamos. Ir duok Dieve, kad kuo ilgiau tai tęstusi. Nors konkursuose paprastai skelbiami nugalėtojai, prizinių vietų laimėtojai, kaip nutiko ir šįsik, vis dėlto panašu, kad be apdovanojimų į namus neišėjo ir neišvažiavo ne vienas. Grupėse išrinkti lyderiai, bet įvertintos kiekvieno pastangos. Tai yra rašinių grupė, galėjo rašyti arba autentiškai, gimtaja savo šiaurės vakarų panevežiškių tarme, arba bendrinė galėjo. Tai tokios dvi grupės. Antroji grupė tai yra mūsų krašto poetai, kuriantis tarmiškai, rašantis eilėraščius tarmiškai. Na ir trečioji tokia grupė tai yra meninės kompozicijos atlikėjai arba skaitovai, kaip mes įvardijom juos gyvoji mūsų tarmė. Tai tokios pagrindinės grupės. Aišku, dažnai priekaištauja mums, kad per mažai įsitraukia į mūsų renginius jaunų žmonių, moksleivių. Tai džiugu, kad šį kartą per šimtas, vien baigiamajam konkursui pristatyta per 100 rašinių. Apie 140 berods rašinių pristatyta baigiamai jau konkurso daliai. O tų rašinių Pakruojyje, Linkuvoje, Žeimelyje, Vaškuose, Joniškyje buvo kur kas daugiau. Čia atkeliavo tik patys geriausiai. Aišku, atkeliavo ir patys geriausiai skaitovai ir meninių kompozicijų atlikėjai.
Sveiks, Vėtelė, mėly. Šiandien aš esu Karolis Nikolajevas iš Pakruojo žemynos pagrindinės mokyklos 6 A klasės mokinys. Šiandien papūrysiu keletą anekdotų. Man labai patinka sėdėti prie lango ir klausyti, kas kalba mano kaimynai. Va, vienas įvykis. Kartą girdžiu, žmona ant vyro reikia, galvijau tu neraliuotas, ožytų beragi, staigiai išsiplauk savo indus. Vyras atsisuko ir pasakė, negaliu, kanaupas neleidžia. Paskui dar vienas kartą buvo, žiūriu, kaimynė pas kaimyną bėga. Sako, ar nematai, kas mano baltą vištą papjovė? Nemačiau ir negėdėjau, tegu nesikapsto po mano daržą. Susirinkusiems savuosius gebėjimus Pakruojo mokyklos salėje tąsyk demonstravo ne tik mokinukai. Prietės keletą lygio, išeinu miestelį su tenkiu. Nu, jovi, kaip gyveni? Ką tik gali tas gyveni? Ką būt pinigų, tikau gyveni? Didžiuotasi pasiekimais tų, kuriems patikėta gerokai sudėtingesnė misija. Šiandien mūsų renginiai buvo tokie du siurpriziukai. Tai yra pristatėme žemgalių kalendorių. Visi žino, kad žemaičiai turi savo kalendorių, kiekvienais metais rengia. Ir mes pirmą kartą šiandien pristatėm 2014 metų žemgalių kalendorių. Ir antrasis mūsų renginio siurprizas, tai mūsų kraštietis iš Sosdvario, iš Pakruojo rajono, mūsų Karolinos poezijos knygutė Mano pirmieji skaičiai. Mano pirmieji skaičiai. Tai yra dvikalbė knyga, ji supažindina vaikus su skaičiais, su pirmaisiais skaičiais, nuo 0 iki 10 ir joje pateikia tarmiškus eilėraščius. Ir jos eilėraščiai išsiskiria iš kitų poetų tuo, kad jie yra tokie iš gelmių, iš žemgalių krašto gelmių. Ji nėra baigusi jokių universitetų, jokių studijų, bet patraukia jos eilėraščiai tokiu romantišku naivumu, savo meilę savo kraštui. Ji neieško jokių poezijų motyvų kažkur toli, o jos motyvai atkeliavę visi iš Pakruojo rajono, iš Linkuvos, nuo Kruojos krantų, Mūšos krantų, čia apdainuojamos yra įvairios vietovės žemgalių. Tai yra tokia, pasakyčiau irgi, pirmapradė poetė. Pirmapradė poetė nesugadinta įvairių kanonų, įvairių taisyklių, o tokia grina krauja, pirmapradė mūsų poetė. Maža pasakyti, kad Karolina Kazlauskienė gimtajame Pakruojo krašte gyvena. Kalba prigimtinė tarme, bet dar ir rašo tarmiškai. Čia jau yra trečia knygutė, no ir jiems skirt tik tai Pakruojo kraštą vaikam, žmonėm. Ir aš nežinau, tik nedaug išleidamas jų, jūs nemokamos yra, pirkti nebos. O sunku iš tiesų tarmiškai rašyti? Tas pats kaip ir netarmiškai. Taigi rašyba skiriasi viskas. Nu, nieka. Klausiu, ar niekada nesu abejojusi, kad gal gėda tarmiškai kalbėti? Ne, mes irgi nuvažiavę tarmiškai, tik tai vailė raškarai, kur kokiam renginiam, kam rašo, kaip daugiau. Mėgsta Karolina eiliuoti, sako net ir paprastą gyvenimą čia, Pakruojo krašte, netoli Linkuvos, surimuoti galinti. Sakarui, kad viską piln, alstinai sobe su auksą vilm, o jauroja tą gražybę, visur džiaugsums ir linksmybė. Kai tik aš su negaluoj, apie roitui
to galvoj, bet kai daktarą apgydė, nebereik man ruoja šitą. Betgi pagaliau metas susipažinti su kitu žiemgaliu. Nesvarbu, kad nemažai kalbėjomės, bet ne žmoniškai, ne termiškai. Klaidas reikia taisyti nedelsiant. Aš esu iš Pakruojo krašto, iš Lionkavos. Ir aš visad myslijo, ir šiandien taip mano, kad su savo tarmės Euroktolinu važiuosi, kad nereik bijoti. Bu mes einam į Europą, aplink visoks kosmopolitizmus, einam į visoks Europos sąjungus, bet aišku, kad mums reikia saugoti savo pradžių, savo gimto tarmę. Bu taip jau tuo atsitiks, kad vos ne lietuvių žodis, tarmės žodis bus mūsų vienintelė tokia vertybė. Da, ačiū Dievui, da turim lito, bet kaip lito neturėsim, tai gal pagrindinė vertybė bus mūsų tarmės, mūsų pradžių. Sukimės į Biržus. Kuo ypatinga biržiečių tarmė? Panevežiškių plote didžiausias Panevežys, Šiauliškių plote yra didžiausias Šiauliai, ten kokiame nors Varniškių Varniai ir taip toliau, Telšiškių Telšiai, tai ir vardai irgi tokie yra duoti. Tai mūsų būtent tam plotui, kaip ir jau ir kalbėjau, priklauso keletas rajonų. Kai kurie ne visi įeina, pavyzdžiui, Joniškio rajonas, tai dalis priklauso vakarų aukštaičiams Šiauliškiams, nes turi ypatybių, dalis ten Linkriukų jau yra Panevežiškių, būtent tarmės plotas. Tai pasižiūrėjus bendrą tokį vaizdą, ką galėtumėm pasakyti. Vat, jeigu pradėtumėm nuo šiaurės, nuo Biržų, tai biržietis. Kuo jisai išsiskiria iš visų šiaurės panevežiškių? Tai jis, jo biržiečiai, yra tokie tarmės atstovai, kurie kai kuriais atvejais jau kirčiuoja žodžio galą, nebeatitraukia kaip didžiajame tarmės plote. Jie jau ir mėgsta pasakyti ir pasvalys, nebesako pasvalys, bet pasvalys, vaikai, kada yra ilga galūnė, tai yra jinai kirtis netitrauktas. Tai iš to galima pažinti, nes jau pradeda tarsi truputį gramatikuoti, bet iš tikrųjų tai yra šito krašto tokia ypatybė. Įdomu, kaip skamba biržiečių tarmės suvalkiečiui mokytojui Manfredui Brydžiui prieš 50 metus čia atvažiavusiam iš žmonos kraštus. Nieko labai keisto, prisipažįsta. Ausis pripratusi. Užtat ir mielas tapo tas kraštas. Čia dauguviečio tėviškė įdomi veikla čia ir mokykla dar šitą sukūrėm. Ir vaidinam dauguvietinį, yra toks projektas. Prieš keletą metų va, čia buvo ir mato tuos stenduose yra nuotraukų. Ir atvažiuodavo iš Šiaulių teatro Silvija Povilaitytė, pamokindavo ir vaikus, ir mum, ir tekdavo dalyvauti. Man tekdavo pristatyti dauguvietį. Smalsauju. Na, vis dėlto, ką reiškia tokios elitinės tarmės atstovai atsidurti atokiame kampelyje beveik Latvijoje, na, kad ant rubežiaus, tai tikrai. Bet mokytojas biržiškių šnektos nepeikia. Tvirtina, kad visos tarmės gražios. Nuo 61 metų, sakysim, teko dirbti Tauragės rajone, tai ten jau grįni žemaičiai. Grabiai, taip toliau visokie tokie žodeliai. O čia atvykus jau, čia irgi truputėlį ir latviškų tokių žodžių. Ir tarmė, nu, man pažįstama ta tarmė, bet aš ypatingai nekreipiau dėmesį, žinot, kaip mokytojas, tai vis tiek bendrinės kalbos daugiau stengiais naudoti. Jeigu dar dantis yra, o jeigu jau dantų nebėra, tai tada ir dar kaip tu nori, nieko nebeištarsi, ne? Teko gyventi ir Pašvitinio krašte, ten kur Kostas Korsakas, va, net tam name, tai ten irgi savotiška tarmė, nu, pavyzdžiui, brali ten, va, kumelą, vėlą ir taip toliau, va tokie žodžiai, kažkaip jie prilimpa. Ir tas tarimas toks, čia atvykus irgi panašių tokių žodžių, bet yra ir daug tokių latviškų. Ir, reiškia, kalboj kalbant, truputį nukanda galūnės, nu, savotišką grožį suteikia. Man tai, pavyzdžiui, įstrigo tas žodis sočiai. Kur reikia, kur nereikia, visada tą žodį sočiai. Tai aš skaitau, kad pavalgyti sočiai galima, ne? Bet sočiai kita prasme, kad pakankamai, tai man tai kažkaip nelimpa. Prie to žodžio ir mokinukams sakau, nu tai kaip, negalima taip kalbėti. Arba biški, sakau, tai ką jūs vokiškai kalbate, ne biški, tai truputį, sakau, sakykite.
Nebedaug mokykloje vaikai anot mokytojo kalba tarmiškai. Ir kaipgi galėtų? Pamokos vedamos bendrinė kalba. Tarmiai lieka tik pertraukos. Ir tai kuo toliau, tuo rečiau juose beskamba tarmiškas žodis. Nu, žinot, galbūt ir reikia išlaikyti tą savotiškumą, juk vis dėlto mes įsiliejame į tą Europos Sąjungą ir jeigu taip niveliuosimės, tai blogai, ne? Tai kuo mes besiskirsim nuo visų tų prancūzų, vokiečių ir taip toliau? Ypatingai gramatiškai kalbant, nu, gali ir gerai, kad reikia išlaikyti tas tarmes ir žemaičiai, žemaitiškai. Kažkokie tai grožį tokie suteikė, va. Ypač tie folkloriniai pasirodymai. Taigi labai paįvairina, kaip druska reikalinga maistui, taip ir čia, ir tos tarmės, aš skaitau, kad reikalingos. Va. Puošia mūsų kalbą. Aš tai ir mano mokinė buvusi Nijolė. Tai va, dabar priprato būti kalbėti tarmiškai ir gražu. Ir kartu vaidinam, va, tai pernai vaidinam. Florido Bulekovo, bobutės nori ištekėti. Nu tai, sako, aš pabaidinsiu tarmiškai ir visai gražiai jie išėjo. Labai gražiai. Įdėmiai mokytojo klausiusi moteris net susijaudina, girdėdama diskusiją apie tarmes apskritai, apie prigimtinės vertę. Ji tuoj pat, be didelių įmantrybių paaiškins taip, kad klausimų daugiau nekils. Koks turtas ta gimtoji tarmė? Aš atgimus ir gimsiu, išaugs. Ir labai myl šitų kraštų, šitų miestelį ir šitų tarmi. Man labai gražiai ir mano vaikai šnek tarmiškai. Yra laiks, yra viet, kai reikia iškušnekyti ir lietuviškai, gramatiškai, bet jau namie, kai susitinkam, kai atvažiuoja vaikai, Ne tik apie pagarbą čia reikia kalbėti, tuoj pat patikslina Nijolė. Veikiau apie aukščiausią palaimą. Man graž. Mes taip kalbam. Ir tokių žodžių, kad ir mano va, dabar jaunylis 15-metis, jis taip kartais pasaka, kad net juoksiai, galvoj vaikelį iš kartų taip ištraukti. Eik tu pruojam, sako. Nu, ką tai reiškia, žinot? Pruojam. Nu, šalin. Nu, va, tokių žodžių. Ir jam graž, ir jis irgi, va, stengės, nes dar pasako, ar petelnė, ar čia biržėtiška, ar čia, tu, nežinu, kaimietiška. Petelnė vadalčis yra, zaptė. Prisimenate, kalbininkė Genovaitė Kačiuškienė ir patikino, ir faktais pagrindė, kaip akimirksniu, bet kurioj pasaulio kertėje atskirtų savo krašto žmogų. O ponė Nijolė? Oi, bet kaip atsiskirti biržiečiai, tai net nežino, per televizorių būn, kad jos laidos, tai nu čia jau ten biržų, sako. Nu labai kažkaip, žinau, ten Vilniuje buvo toks atvejis ir aš ten pas daktorius lankios. Nu tai gydytojus aš jam pasakau į savo lygų. Nu kas man yra, jis žirkais taip. O jis sako, iš kur, iš biržų, jis sakau, jau, ai, tai tada bijau, jis irgi biržėtis ir iš karto iš kelių žodžių jis taip pat, o jis jau ilgai Vilniuje gyvena ir tiesiog kažkaip atskiri. Aišku, biržas tai vis taip daug kas, tai, o jeigu jau kokiam nuvažiuoja ir ten Vilniuje ar Kaune, tai iš karto, jeigu jau čia nuo biržų kraštą. Mes gal net nebejaučiam kitų kartys, ten iš kitą miestą ir jau juotė žmonės iš mūsų. Ten iš tų, kaip mokytojai sakė, kur ten kumelą ar avelą, pas mum ir dėl, kumelą, avelą. Yra daug, iš tikrųjų, latviškų pas mum. Va čia pučia kalniai kaime, tai ten dar daugiau. Nes jau rubežis, va tas Latvijos, tai ir latviškų daug žodžių. Žinau, mano mamytė būdavo ten virdavo varštietuks, tai siernikais vadindavo. Aš irgi dabar vaikams sakau, siernikų išvirsti. Ar bendruomenės susibūrimas, ar vaidinimas koks, ponė Nijolė nepraleidžia progos pakalbėti tarmiškai. Labai gražkai vaidinam ir iš tikrųjų žmonėm žiūrovam patink labai, ne tas, nu, kad va, tarmiškai pradė ir tiek jau įsijautėjau ten vaidin ir kažką tai jau tarmiškai pasakė, nu, tad jau iš karto juoks ein ir... Ir kažkaip, kad ir žodžiai nejotingus, bet svarba tarmiškai labai, nu, kitaip skamba. Va tas pats, kas ir
tie mūsų aktoriai vietinių miestelė, tai dėjim iš tikrųjų žiūrėti į tos artist savo kraštą. Nu, gal ten suvaidinam, kaip suvaidinam, bet tikrai aš pasijuokti. Biškį pat savo darbų tokių daro, iš floristikos gal visada ein jo vietos mūdys, ar sakykim vaidinimą, ar ten bus vakarūnės kokios. Tai esam aburėlis tokių, tai apsirengiam braganom, tai vėl kokiom čiūdom ir linksminam žmonės. Nesigiria dirbanti didelį darbą tarme puoselėdama, taigi čia viskas natūraliai išeina, be specialių pastangų. Pirmiausia, myl šitų miestelį, tad myl Lietuvų. Aišku, išvažiausiai, jeigu būčiau ūsienys, sakyčiau, va Lietuvų. Ir visą žadėčiau grįžti, kaip tie sako, nežad grįžti, bet išvažiuoju. O paskui miestelį, nu koks nuostabs miestelis, nu nieks iš mūsų netims tų dviejų upių, nu tų dviejų bažnyčių, nu kaip galim nemylėti tokie gražus kampelį. O tai apie bažnyčios gali papasakyti? Taip va, todėl, kad dviejų tikėjimų aš esu, va, evangelikų reformatų tikėjimą. Ir ir bažnyčia evangelikų reformatų, ir yra katalikų bažnyčia. Čia du tikėjimai. Taip va, ir dvi bažnyčios, ir dvi upės. Ir labai, labai gražu. Dėkojame visiems, kurie žiūrėjo. O labiausiai tiems, kurie prigimtine tarme kalbėjo. Kalba ir žino, kad ir jų vaikai kalbės, ne kitaip. Kad stipria vadinama panevėžiškių tarmė. Nei silpnės, nei išnyks. Na, o laidų ciklo tarmi neprastas apavas kūrėjai dėkoja visiems talkininkams. Ačiū už jūsų tarmiškai tartą skambantį žodį.